kartais gerai miegoti prie parduotuvių. Va, kupsas. Ir čia nais, ką aš radau, mikrobanginę. Tai pasišildžiau savo vakarykštę vištą. Tai dabar kaštutėlė ir kava. Bet čia pigiausia kava visoje Norvegijoje. Tiktais 10 kronų. 1 euras už kavą. Eina savo. Tai va. Vištytė, kavutė, o desertui turiu dar lietuviško karūną iš dienos. Ačiū dieną. Ir turiu batonėlę su uogienė. Tai žodžiu, liuks pusryčiukai bus ir judėsim toliau. O čia Britai nusprendė aplankyti šalį su vienodom ašnytėm. Šokau keltą, nusipirkau biletą ir man jau įprotis yra, aš visą laiką paklausiu, dabar paklausiu how long the ferry takes ir jis taip, 2 days. Aš jau vos netaip žengiu ir tas 7 minutes, nes visą laiką paklausiu, kiek turi laiko pačiam įdomu, kiek turi laiko pasikrauti savo elektroniką. Tai jeigu čia 37 minutės, tai ne kažką čia aš ir te turiu, bet kažto. Štai ką šia tai visą laiką smirda, kai aš važiuoju pro laukus. Šūdų laisto. Čia virtai atskiesta šūdelis. Su trašom turbūt. Čia ką, žmonės pasiklydo. Gal pabėgėliai? Ei, gal rimtai pabėgėliai? Nu, aš nesu rasistas, kad juodaodžiai, bet čia visi juodaodžiai ir tokie pusiau mulatai, gal rimtai čia jie tranzuoja per šalį. Hei! Gerai, kad aš ant dviračio, tai dar jaučiu čia prisivytų mane apiplėšti. A, bet čia va autobusas stovi, gal ir nepabėgėliai. Jo, čia kažkoks autobusiukas, tai gali būti čia. Nors ne, ačiū, ne velnio. Rimtai ten kažkokia neaiškus. Praėjo. Pirmą kartą matau. Taip šiauriai kažkur kelyje va. Tokia grupė žmonių. Gal čia tie, kur iš Graikijos pabėgėliai. Dasigavo iki šiaurės. Tik ką gavau truputį lietučio. Nu, jau po ilgo laiko tikrai. Kokias 2 savaitės. Bet tolumoje atrodo šviesėja, tai gal išvažiuosiu čia iš to rūko. Jo, žinau truputį, kaip iš šiukšlyno atrodo. Bet aš kelionė visą laiką turiu problemų su sūriu. Nes jisai nuo šilumos visas pasidaro toks guzas. Nors būna pradžia, kai nusipirko supjaustytas. Tai va, čia net matosi tie supjaustymai, bet aš čia kitą pusę pjovau. Nu, žodžiu, jau su savo peiliuko darbavausi. Tai čia būna va tokių niuansų su sūriu. Bet su dešra, kažkaip viskas gerai. Atrodo, nustoja lyti, bet vėjas yra visai nemažas. Tai galvoju, čia sustosiu pavalgyti, nes nelabai kur laukia ir yra ir malonu. Štai pirmasis briedžiukas pasislėpė. Geras, buvo ant kelio iššokęs. Pirmasis briedis, kurį pamatau pats nuo dviračio. Be Sauliaus pagalbos. Kitas didesnis. Geras. Be ragų. Ir dar vienas vastelis. Panašu, kad kelto dar nėra. Teks palaukti. O čia matau receptioną kažkokį. Reikia lysti. Nes jau kaip žiurkikė darausi šlapia. Bet dar baik. Dar jaučiu vidui sausas tikrai. Kelsimės į Holmą. Ir tada jau šitų raudonų kelių, 17,
žemyn, žemyn, žemyn. Tai iš dalies kaip ir paskutinis keltas 17 kelyje. Jo. Ir nežinau, ryt gar po ryt šoksiu į E6 ir labai greitai pasieksiu Trondheimą. Tai dar keltų turėsiu, bet jie bus Norvegijos pietuose ir dar negreitai. Kaip gerai, kad užėjau vidų. Žiūrėkit, ką radau. Dušiuką. Super. Ir dabar keltas už 20-25 minučių. Tai nežinau, ar spėsiu šiandien nusimaudyti, viską apsitvarkyti, bet turiu būtinai lysti dušą, nes jau visas limpu. O, taip gerai. Žinau, užrasuojus kamerą, bet nieko negaliu padaryti. Kaip žmogus, tikiuosi spėsiu keltą. Nu, jeigu nespėsiu, tai kabinį pasidėsiu. Vlogą pamontuosiu. Jau, kaip sakoma, nėra to blogo, kas neišėjtų gerų. Just right on time. Jėga. Spėjau. Ir švarus. Ir į keltą. Gerai, vėl šiltai, bet manau, praplauksiu šitų keltukų. Ir labai greitai stosiu, nes visgi jau yra po 6. O dar reikia kažką pavalgyti ir vlogą sumontuoti. Nes prie vlogo šiandien nieko nesidėjęs. Na tai va, čia ką 10 koks minučių kels. Išlipsiu iš keltuko ir bevažiuotumas iškosiu, kur galiu sustoti. Mano užteks šiandien bus apie 76 km. Nu va, iš ten atvažiavau. Mano kelias eina tenais. Bet aš apsistoju štai čia. Ką žinau, visai neblogą vietčiukę, sakyčiau. Yra žolytės su neblogu vaizdu, kuris gal bus ryte. Dabar ūkanota. Na dėja, šitie krūmai man nieko jie neužstoja, nes vėjas grinai nuo jūros ateina. Mašinų nedaug šitam kelyje, tai tikrai čia man jos netrukdys. Statu palapinę.